Hadas. Netikslus Tručinsko perdavimas. Komandos draugų baudos aikštelėje, jų rasti kol kas nepavyksta. Dabar Marius Činikas. Iš to, ką matėme per pirmuosius, jau dabar galime turbūt sakyti keturis lygos turus, apskritai turbūt yra vienas daugiausiai į nuošalę patenkančių. Pahadas. Ernestas Veliulis priima kamuolį. Na, į priekį praleista ne kuri kita komanda, būtent Jonavos ekipa. Lukša, Išmaelis į kairę kraštą. Ten... Svartinka nusprendžia sužaisti. Pahadas iš karti prieki. Arūnas Bakmazas. Jo klaida. Išmaelis. Bai plonu ledu, kuris gali bet kuriuo momentu įlūšti. Nes poroje epizodo. O dabar vėl Blagojevičius žiūri į teisėją. Nori įkvėpti savo komandą, savo kumieros tolimesnė kairė nuo mūsų pusė, tai yra toje pusėje, kur yra Jonavos, šį kartą prasižengė Šmelis. Būtų pavykę atlikti tardymą Eugenijus Zasavickui, bet sustabė. Jį varžovų futbolininkai čia be pražangos. Gynėse ne su bet ko, o su na, gal ir negeriausios sudėties, bet vis tiek Lenkijos čempionato lyderė. Geras perdimas. Stonkus yra erdvės. Be pražangos Algis Jankauskas. Na, labai patyręs futbolininkas čia puikiai įvertino situaciją laiku ir vietoje. Nugriuvo, o Fahadu Išmaeliui... Smūgio. Gomešas. Išmaelis. Į kraštą, čia Vytautas Lukša. Jeigu Mariano Barreto toliau reikš taip emocijas, gali sulaukti ir padidinto dėmesio. Išmaelis, kamuolys perimtas. Jonavas. Jo, perdavimas Etieno link, ten Žilberto Gomešas. Prie kamuolio pirmasis. Dabar perima kamuolį Jonavą. Viskas laivis, būtent pastarasis. Futbolininkas šią mikro dvikovą. Po praėjusią sezoną persikelęs Veliulis, na, šioje komandoje vaidina labai rimta vaidmenį, yra be galo svarbus, čia nuošaliai yra. Na, jeigu Dominikui ši pozicija, ši vieta turėtų, o dabar jau griebė Išmaelis rankomis. Jonavos ekipos vartų sargas viską kontroliavo ir... Kosai Juniorui. Zasavyčiai ką? Ernestas Veliulis dabar apsikeitė kraštais. Na, jis toksai... Pahadas. Ernestas Veliulis priima kamuolį. Vytautas Lukša. Strotas kaip stumbro žaidėjas, atsarginis vartininkas. Taip pat dalį karjeros praleido čia Jonava. Per tą istoriją, kuomet Jonavos klubas pirmą kartą pradėjo žaisti aukščiausioje Lietuvos lygoje. Damas į priekį. Markinio. Baudos aikštelė. Šį kartą perskaitė Markinio sumanimą Jonavos gynybą. Išmaelis į dešinę. Šilkaitis prieš Mikoliūną. Su Jonava, jeigu neklysto, Dominikas gyveno Chemikų prospekte. Ar gatvėje, nežinau, tik... Va, turi nedaug, tačiau žaidimas šiandien Jonaviškių visai nebloga. Laurynas! Atsarginių žaidėjų suola yra ir Antonijo Bela. Kažkuris. Markinio, triktas, numeris Saulius Mikoliūnas. Saulius šiandien... Na, žinom, kad tai universalus. Ne, vis tik čia buvo ir keitimų, buvo ir du įvarčiai. Zasavieckis į priekį, Laurynas Stonkus. Toks pats stumbras yra nepalankus
varžovas taip pačiai jo. Pirmas Tomašas Šimkovičius ir 99 numeris Luisas Ogana. Ir Aurelio po ilgos pertraukos Tadas Iliošius pasirodys aikštėje, labai irgi, na visuomet smagu, kai žaidėjai grįžta į Žarkinio to atakos varianto, pasirinko arčiau buvusi komandos draugą, o dabar jau kairiuoju kraštu. Gražu. Ne viskas, įvarčiais yra skaičiuojama, svarbiausia komandos rezultatai ir leido įmušti įvartį būtent.